go shawty, it's your day. We gon' party like it's your day. We gon' sip a party like it's your day. And you know don't give up, it's not your birthday. You can find me in the club, it's full of blue mind. Now what you need to do to fill the bar. I'm in the habit of time to make it look. So come give me up, you can get it in the room. Boy. Ar čia tas pats automobilis? Ledas. Ką mes toliau darysim, tai iš tikro valysim tą saloną. Mūsų pagrindinė užduotis pasidaryti, kad galima būtų važinėti kaip normaliam žmogui. Nejuokauju. Kaip nauja. Kažkas negerai. Trumpina akumas, man atrodo. Su tokiu tvirtinimu jis liečia kėbulą. O pažiūrėk, matai, čia matas. Išdegina net metalą. Pliusas priliečia ir trumpina. Svarbiausia normaliai akumą pritvirtinti, nes dabar kažkai yra padaryta, tai nesąmonė. Sutvarkom vienur, tada bėdos kitur. Jau geriau jį pastatyti į originalią vietą ir net nerišti iš tikrųjų. Tada jis bent jau gal nelies kėbulą. Gerai. Vis tiek dega. Sekanti diena, pavyko sutvarkyti akumą. Padariau tokį laikiną tvirtinimą. Iš tikrųjų nežinau, kodėl iš pradžių nebuvo galima padaryti lygiai tokio pačio tvirtinimo, o ne su trosu užtraukinėti ir rizikuoti, kad vat, pliusas prilies kėbulą. Tai žodžiu, dabar turėtų nebetrumpint. Ir ką mes darom, važiuojam dar kartą patestuoti automobilio ant sauso. Daugiau veiksmo lnk.lt, nuoroda, kaip visada, aprašyme žemiau. Pažiūrim.